Pasinerkite į nuotykį. Aš princesė Žerutė, o čia mano namai. Ponių šalis. Stebuklingame ponių pasaulyje. Čia pilna magijos, muzikos. O svarbiausia, draugystės. Čia gyvenimas tobulas. Juk čia nenutinka nieko blogo. Atvyko mano užsakyti klaunai. Ai, čia tikrai ne tie klaunai, kuriuos užsakiau. Rojinai, ne! Audringas plojimas, pasitikite madę šešėlę. Pradėsime nuo to, kad visi nuolankiai pasiduosite. Blogesnės šventės pabaigos jau negali būti. Oi, žuvys gavo į kaulas. Sutripiau kaip tortą. Dievina tarta. Šį rudinį. Norint išgelbėti ponių šalį, reikės pagalbos. Kas man darosi? Pasaulį užvaldys. Mikliau, čiupkit ją. Draugystė. Tai aš dėl visko kalta. Jai reikia manęs. Išspręsim tik kartu. Parodykim poniams, kaip dirba profai. Tai magija. Taip, taip, tikra draugystė. Gėlytės, poniai. Bla. Kad princesės gyvena be rūpešių. Laimei turiu nuostabių draugų, kurie visada man padeda. Rausvutė! Nenumatytas incidentas. Supratau, pasirūpinsiu. Mano mažasis ponis. Filmas. Kinuose nuo spalio 6 dienos.